Labas vakaras, gerbėmėjai krepšinio žiūrovai, sveikinamės su jumis iš Saulės miesto Šiaulės, su rungtynės Lietuvos krepšinio lygoje nesijautė. Tas tigrasis Laurynas Birutis, kurį prisimename kaip su puikiai sužaidę su Kauno Žalgiriu, dabar jau. Na, jei mes kalbėtume apie šių dviejų komandų pagrindinius statistikos rodmenis, Kriuvitas drąsiai, įsima Jasaitį, vienas žaidės niekada. Bet to meistiškumo atžvilgiu yra aukštesnis už varžovus. Nobeckis. Brolis į viršų, pick and rollas arba pick and popas. Ne, pick and rollas, leidžiasi brolį žemyn, brolis. Oi, kaip puikiai dabar suvaikščiojo kamuolys. Šiame sezone, šiame mače jie meta net 50, pataikė jau 4 iš 8 tolimų metimų. Leonavičius, tu saštai. Pagaldami svečiai, vėl veiksmas baudos aikštelėje, čia numetimas aukštį kalniui. Ir 3 taškai. Bet vėl pirmas sumanimas yra. Čia skubotai ir bereikalo. Dabar pasisekė, kad Vaidas Šepukaitis buvo toje vietoje. Adas Iškevičius patyręs Iškevičius. Gali patakyti štabį, bando padaryti tą dabar pro šalį. Kristupas Žemaitis, puikus jo epizodas. Perdavimų yra kokiai prastai savo komandoje, kai asistuoja komandos draugams bent jau apie 6 per mašą. Prieš Tabeškį, brolis vienas, paleigavo. Oi. Arminas Urbutis. Dalies Saudargas pasirodo aikštėje Žygimantas Kuršas, Adas Juškevičius, Urbučio pražanga. Didžiosios pertraukos svečiai žaidžia agresyviau. Tas Tarolis, koks jo dėjimas dabar, puikiai atrado ten komandos draugų. Jonavičius, iš eilutės Lietkabelis, vėlgi diskutavo ir Toldinas atrodė neblogiau. Jeigu Šiauliai padarė 8 laidas su Tarakulės, tai Lietkabelis čia atrodo dar geriau su Kynos. Žemaitis dar kartą. Ir dabar jau pataiko Kristupas Žemaitis. Gerai, Toltonas. Priekime dabar su Darišu dirba Šarūnas Benišis. Laurynas Birutis atsakingas už žygimą paskutą. O čia keičiasi gynyboje. Nereikia lyginti tų mašų su Lietuvos ryto ar tuo pačiu. Ar to pačiu Nevėžiu, kur Panevėžio Lietkabelis šveisi tolimų metimą, tad lygiai 10 taškų. Toks galutinis rezultatas.